mes tikrai turim ką pasakyti. Mes tikrai nebijodami galim aiškinti žmonėm, kodėl kyla kūro kainos, kodėl yra infliacija, kas dėl to yra kaltas, ar tai yra pasaulinės tendencijos, ką mes darom, ką vyriausybė padarė. Mes eisim vienintelė partija iš šios rinkimus, kuri vykdė savo programą ir viršijo. Visais socialiniais parametrais, kurie apibrėžti skaičiais yra. Dabar jau pasižiūrėk, mes dar nekalbam, o jau visi savinasi mūsų vaisius. Mėly bičiuliai, apskritai, man atrodo, mes galim pasidžiaugti, kad mums pavyko suformuoti solidų sąrašą. Čia yra ir valstybės valdymo patirtis, kuri dera su dideliu entuziazmu, noru jaunatviškų ryžtų, išsilavinimu, noru dalyvauti mūsų šalies demokratijoje, o parlamentinė veikla viena iš svarbiausių demokratijos apraiškų. Ir aš tikiu, kad mes padarysime viską mūsų rinkimų kampanijos metu, kad mūsų bičiuliai, mūsų partija vėl dalyvautų valstybės valdyme. Ne todėl, kad valdžia yra savi tikslis dalykas, bet tik tai todėl, kad nėra kito kelio, kitų metodų, kitų būdų, kaip realizuoti savo programą, tik tai per valdžią. Aišku, galimybė įvairūs variantai po rinkimų, bet aš tvirtai tikiu, kad mūsų rinkimų rezultatai nebus blogesni negu praėjusios rinkimus. Todėl aš siūlau visą energiją nukreipti į tai, kad žmonės mumis pasitikėtų, kad žmonės patikėtų mūsų rinkimų programą ir mūsų galimybė toliau vykti socialdemokratinę politiką Lietuvoje. Ačiū.